gyvasties ir gyvasties kovoju. Ir kaip ir tavo žindamų sustoju, girdžiu vien rau, prieš balsuoju. Tavęs, Lietuvis, ieškau ateity ir gimstantį gyvenimą žengiu, kaip želmenis tarp pažiūros atgyja ir kelias. Thank you.
Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Matą. Nu, žinoma, kad jis darė tą, darė tą, bet kodėl jis visą tai darė? Kokio vidinio nusiteikimo?